Sveiki, pradedu savo vlogą, kurie manęs dar nepažįsta, su Loreta Mažone. Gyvename Alytuje su vyru Edmundu ir šuniu Kiviu. Ir dabar yra 8 valandos vakaro, po 8 valandų kelios minutės. Koncertas prasideda 9, į kurį mes važiuojame. Ir mes norime, kadangi ten klube, tai norime dar užsisakyti maisto. Dėl to važiuosime iki 9. Nes virtuvė užsidaro nuo 9 ir lieka tik tai gėrimai. Tai va, tai dabar čia jau kaip roko koncertas, tai stengiausi net grandinėlę užsidėti, kad atrodyčiau tokia metalistė, kažkiek sunkio roko koncertas. Tai koncertuos svaras 409, yra gerų dainų, man kurios patinka ir mes norim praleisti šį vakarą su gyva muzika, kuri yra tranki muzika. Atvažiavome svaro 409 koncertą, aišku, pirmą laiko, beveik 45 minutėm anksčiau. Ir mes čia dabar užsisakėm užkandžių prie alaus, na mes ir alaus užsisakėm masaus. Ir užkandžiai yra tik iki 9, todėl turėjom atvažiuoti anksčiau, nes koncertas nuo 9 ir nebūtume gavę užkandžių. Tai va, o šiaip tai mano muzikantas pats atlikėjas pasisveikino su mano, labai buvo malonu. Ir tiesiog dabar lauksim koncertą, sėdėsim ir lauksim. Nes dar truputį laiko yra, bet mes esame toje salėje, kur nesimato gyvai muzikos scenos. Ir reikia, yra filmuojama, gal operatorius parodys apsisukęs, taip yra filmuota, taip toks televizoriukas, kaip sako. Ir va, tai per čia matysim, kas vyksta. Ir vis tiek gerai gyva muzika, tai ne kažkokia plokštelė paleista, o gyva muzika. Bet čia daug žmonių yra jau triukšmaujančių, tai turiu omeny išgėrusių iš anksto ir jau vos nustovė, bet laukia vis dar koncerto. Sakyčiau, tokių nereikėtų priimti, bet čia pinigą žmonės sumokė, o pinigai yra viskas. Tai va, labai triukšmas, aš net pasirašiu, kad negirdžiu. Tikiuosi, jūs mane girdėjote. Štai jau ir namie. Parvažiavom su Boltu. Bolto vairuotojas nemaldo kojų, nevaikšto. Jis mums pasipasakojo ir jis gyveno kaime 30 km nuo Alytaus, bet kai įmanomos galimybės pritaikyti mašiną tokiam žmogui, kuris kojų nevaldo, jis gali paprasčiausiai dirbti Bolto vairuotojų. Tai labai labai manau gerai ir iš tikrųjų gali žmogus su negalia užsidirbti. Taigi, mūsų dainininkas iš grupės Svaras 409 vakar atšventė savo 16 gimtadienį iš kito galo ir dėl to buvo šiandien labai pavargęs ir labai jam sunku buvo koncertuoti, tai ilgai nekoncertavo, tiesiog visą programą atliko ir viskas. Tai aišku suprantama, žmogus atšventė, ne jubiliejus, bet vis tiek. 16 iš kito galo, tai jau čia žmogus pavarsta labiau, netoli pensija ir panašiai. Tai va, tai, bet buvo linksmas, smagu, tikrai patiko ir eisim kitais metais.
Sveiki, mes esame Kaune, atvažiavę autobusų stotyje, kur yra sena buvusi autobusų stotis, ir ten yra šita valgyklė, Lietuvos svečias. Tai mes šiandien atėjom kaip visada pavalgyti, kaip visada aš užsisakau vištienos kepsnį su bulvių koše ir morkų salotą su saulėgražu. Vyras ėmė dienos sriubą, nežinau kokia ten sriuba, bet ir nesvarbu, jisai valgys ne aš. Tai man ir jisai ėmė kiaulienos kepsnį, matau yra grybų, sūrių iškepta ir su bulvių koše ir kopūstų salotą. Dabar valgysime ir palinkėkite mums gero apetito. Važiuojam tvirtų troleibus iki paskutinės stotelės. Aš naudoju žiogą, nors nesu gaunėtė, bet man patogu, o kortelė savo vaduojamą ir paskolinu, kai jis važiuoja su manim. Mes einam pas tokią draugę, bet aš tiekai norėjau parodyti keistą suplanavimą. Jūs turbūt nematot, kad durys yra išgaubtos, siena yra išgaubta. Ir kaip tada pasistatyti prieš kambario spintą, jeigu išgaubta ties durim sieną. Jūs tiek ir pidėlėsiu, kad aš padusius, bet lipom į kažkurį aukštą. Išgėrėm kavos, pavalgėm keksiukų, paplepėjom ir jau einame. Važiuosim į senamestį ir į Laisvą alėją truputį pasižiūrėti, kaip ten atrodo. Norim pereiti visą senamestį ir kažkiek Laisvės alėjos. Ar visą Laisvės alėją atbandai? Visą? Kiek norėsi. Kiek norėsi, žodžiu, aš niekada negali žinoti, kaip norėsi tuo metu, kai atsidursi toje vietoje. Atėjome į Kauno centrą ir štai, kaip matote, remontuoja Rotušės aikštę, kodėl prie žiemą, kodėl tuo metu, kai reikės statyti eglę, nežinau, gal spės, bet va čia už mano nugaros matote dirbtinių eglučių, kurios liko papuošus šitą pagrindinę Laisvės alėjos gatvę. Va, sako, vyras jos nedirbtinės, jos tikras, taip, jos tikras, bet jau išpuošė visą aikštę, ne aikštę, bet alėją, o dabar Rotušės aikštę puošia. Tiksliau ne puošia, bet tvarko, plyteles keičia ar kažką daro. Bet man tai kažkaip dar kvaila, kad jau eglutės uždegtos lemputės. Aišku, visi laukia tos eglės didžiosios, kur bus jau ten ohoho, bet vis kaip visada neįtiks visiems. Ir gal ir per anksti, sakyčiau, bet jie turi daug darbų, turės puošti kitas vietas, tai gal ir dėl to iš visą ko taip ir daro. Jau papuošta Laisvės alėjo, čia yra Vilniaus gatvė, atsiprašau labai už didelę klaidą, tikrai žiauriai Kauną pažįstu, bet kažkaip susipainėjau. Ir matot, kiek jau net dienos metu, kai yra šviesu, o kadangi tokie orai, kad yra niūnė, mes taip vadinam niūnę, tai reiškia, kai apsiniaukia ir cepelininis dangus, tai pažiūrėkit, kaip gražiai tos eglutės atrodo jau dienos metu. Labai labai gražu ir pažiūrėsim, ar Laisvės alėja iki Laisvės alėjos čia bus taip papuošta. Ar o visai norėčiau nuotraukos čia. Patruputį sakau, ne vienas, du, trys, aš įsikirpsiu iš video. Gerai, nuotrauką turiu, tai va, tai aš iš video įsikirpu. Viena nuotrauka, pagerinu kokybę ore vaizdo ir būna labai gerai, gera kokybė. Tai va tikrai labai gražu, senamiestis visada čia mėgstamiausia vieta mums pasivaikščioti. O Laisvės alėja, tai reikės užeiti į drogą, man reikia šešėlių antakiams. Pilkų šlapio asfalto kažkur tokio, tai nusipirksiu, jeigu rasiu. Tai va, o dabar čia perinam ramiai be jūsų, su vyru susikibę rankomis. Tok rankyte. Mes esame Laisvės alėja ir ką tik išėjome iš Europos.
Tai man nusipirkau štai tokius šešėlius. Man patinka, kad tai yra waterproof, tai reiškia, kad lietus nenulis. Ir aš dar jų nebandžiau, nes nebuvo testerių. Tai aš manau, kad tamsesnė spalva tikrai tiks, nes mano kažkur tokia gal ir buvo. Tai šitą sunaudos tiks. Tai va, tai, o dabar mes einam laisvėlėje dar šiek tiek iki stotelės. Matot, kaip pakeistis plytelės, viskas, bet miestas labai negyvas, ne sezonas, ne laikas tas, kad jau būtų iš darbų grįžę. Ir toksai niūrus ir dar apsiniaukia, tai iš vis atrodo liūdnas Kaunas toks, liūdnas Kaunas. Tai va, o dabar mes, kaip ir sakiau, einam iki stotelės, pavažiuosim iki autobusų stoties ir važiuosim namo į Alytų. Štai tokia Laisvės alėja, daugiau parodys operatorius. Matote, gal ar nematote, bet daug liepų yra nudžiuvusių, kadangi kai tvarkė Laisvės alėjos grindinį, nukapojo per daug šakų ir jos nebetgyjo, oi, tai yra šaknų ir šaknis nebetaugo ir dėl to reikės persodinti jaunų liepaičių, nes visgi šitą Laisvės alėją yra liepų alėja, kodėl pavadino Laisvės nežinau, bet liepų alėja irgi gražiai skamba, tai vat liepų reikės pasodinti, nes kitaip čia jau išretėjo gana daug ir matosi netgi ant kurių nebuvo lapų šiemet. Pažiūrėkit, gal operatoriui pavyks parodyti lemputės kabo ant kai kurių viršūnių. Jeigu jūs ten nežiūrėsit, bet jos neuždegtos, tai čia uždegs ir būtų tai gruodį. Tai va, mes einam toliau. Soboras dar toli, bet mes iki soboro turbūt neįsim. Mes eisim iki sotelės ir namo, kai vis paliktas vienas. Kaip žinot, mano tėvai išvykė į Italiją. Tai net neišvada kiviko, bet jisai pakentės ir palauks, kol mes grįšim. Pasidariau antakius, tai iš tikrųjų labai gerai matosi. Spalva labai gera, ne per šviesi, nedaro tokio rudumo šviesaus. Man patinka, vat pasirodys geriau. Tikrai labai gerai atitaikė man pardavėja, nes konsultavomės. Antakiams šešėlius ir labai patogu šepetėlės, viskas labai super. Jau pas mūsų susidarė kaip ir nauja rubrika knygų apžvalga. Šita knyga Edmundas gavo gimtadienio progą nuo dukters ir tai yra detektyvas. Tai yra švedų rašytojos parašytas romanas apie tai, kaip moteris su kūdikiu išeina uogauti ir negrįžta. O jos vyras policininkas ieško visur ir randa tik tai miške kūdikį sukandžiotą uodų, bet dar gyva dukterį savo. Ir tada jis pradeda aiškytis, jisai yra apsėstas minties, kad reikia surasti tą žmoną, kad jinai galbūt gyva, bet niekaip neranda. Tai vyksta 1990 metais. Tai va, ir tada, po kurio laiko, į sūnaus, tai dar turi ir sūnų, ne tik dukterį tą kūdikį. Po 20 metų. Po 20 metų į sūnaus pašto dėžutę, reiškia užaugę sūnus, įmeta laiškelį, kuris rašytas kaip ir mamos ranka ir skamba panašiai kaip grasinimas, o galbūt ir ne. Tai vat ir šita knyga paraš iki pabaigos, kaip perskaitysit, sužinosit, kaip baigėsi, ar ta mama visgi gyva, ar ten kažkas kitas labai gerai padirbo laišką tą. Tai va, šita knyga vadinasi Pelkių vaikas, tai dėl to, kad ta mergaitė buvo rasta pelkėse. Tai va tiek. O dabar pabaigiu vlogą. Jei patiko vlogas, spauskite patiktuką, prenumeruokite kanalą. Taip pat galite pakomentuoti. Taip pat užeiti galite į Facebook grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ir taip pat paremti ContriBeCon platformoje. Ate!